Labas vakaras, eteryje žinių laida. Pradžioje anonsas, tai ką matysite. Paspaudus šaltukui sparčiai mažėja vietų nakvynės namuose. Praėjusiais metais regione apie 20% padaugėjo eismo įvykių. Būrelio žvilgsnis fotografo akiratyje kultūros sostinės renginių akimirkos. Šalta žiema sparčiai pildo nakvynės namus. Laikinosios nakvynės namai Marijampolėje visada pasirengia priimti kelias dešimtis neturinčių, kur pernakvoti žmonių. Šią žiemą žmonės šią paslaugą pradėjo naudotis dar prieš šventes. Ir dabar čia jau likę vos keletas laisvų vietų. Atšalę orai, kur gyventi neturinčius asmenis, priverčia sukti galvas, kur saugiai ir šiltai pernakvoti. Marijampolės socialinės pagalbos centro laikinosios nakvynės namų darbuotojai žiemą, sako, jau pajutę. Laikinų ir nuolatinių gyventojų čia šiais metais daug daugiau nei ankstesnėmis žiemomis. Pradėjo daugiau lankytis pavieniai tie asmenys laikino apnakvintimi paslaugą gauti nuo gruodžio pabaigos. Sausio pradžioje nakvynės namuose nuolat nakvojančių asmenų jau yra 5, o pavieniams nakvynėms čia atvykstančių jų kur kas daugiau. Šiai dienai mes turime jų labai daugiau. Palyginus, nes nakvynės namuose yra 18 vietų, iš kurių jau 14 užimtų. Tai taip, kad yra tik tai 4 laisvos vietos. Dauguma žmonių šiltos nakvynės ieškoti ateina patys, kitiems šią vietą rekomenduoja pažįstami, dar kitus čia atveža policijos pareigūnai. Turim daugiau vyrų iš tikrųjų, turim keletą moterų, vidurkis būtų apie 35-40 metų, daug vidurkis. Nors vietų nakvynės namuose sparčiai mažėja, socialiniai darbuotoja tikina, kad jeigu bus poreikis, nei vieno, kur pernakvoti neturinčio žmogaus, gatvėje nepaliks. Visada visus priimsim tikrai, nes esam pasiruošę šaltam metų laikui. Turim 3 lovas, o čiužinių turim nusipirkę tikrai daugiau ir jeigu kas ateis, tai tada guldysim ant žemės ir ant čiužinių. Bet tikrai nereikia šalt lauke, tikrai mes laukiam visų. Žiema dar nesibaigia, todėl visi neturintys, kur pernakvoti, kviečiami nerizikuoti gyvybę ir pasinaudoti nakvynės namų paslaugomis, o matantys ar žinantys tokių žmonių, prašomi nelikti abejingais ir juos nukreipti į šią įstaigą. Marijampolės ligoninės duomenėmis į medikus dėl nušalimų šiemet dar nesikreipė nei vienas žmogus, tad specialistai ragina ir toliau visus rūpintis savimi ir savo sveikata. Eidami į lauką, pirmenybę teikite rūbams iš natūralių medžiagų vilnai, medvilniai. Rūbai neturėtų būti labai prigludę, kad tarp kūno ir drabužių oras galėtų laisvai cirkuliuoti, išlaikydamas šilumą ir netrukdytų normaliam kraujotakos darbui. Šaltų oro galvos apdangalas yra būtinas. Pirštinės rinkitės kumštinės, kojinės, vilnonės ar medvilninės, avalynę vienu dydžiu didesnę, kad koja bate jaustųsi laisviau. Žinoma, nevartoti alkoholio, geriau šiltą arbatą, be abejo reguliarus šiltas ir sotus maistas žiemą, taip pat puikus pasirinkimas, pastebi specialistai. Eismo situacija regiono keliuose negerėja. Praėjusiais metais eismo įvykių padaugėjo 20%. Džiugi statistika, kad sumažėjo žuvusiųjų avarijose. Išaugo ir kelių eismo taisyklių pažeidėjų gretos. Dažniausias pažeidimas – greičio viršijimas. Padidėjimas siekia 20%. Daugiau išaiškinta neblaivių vairuotojų bei taisyklių nepaisančių pėsčiųjų ir dviratininkų. Praėjusiais metais Marijampolės apskrityje užregistruoti 109 eismo įvykiai. Tai yra beveik 200 daugiau nei 2017 metais. 130 įvykių įskaitiniai, kuriuose 4 žmonės žuvo, o 160 buvo sužaloti. Marijampolės savivaldybės keliuose užregistruotos 203 avarijos, iš jų 48 įskaitinės. Skaudesnių eismo įvykių, kurie sukelia pakankamai skaudžias pasekmes, tai yra sužuvusiais, šitas skaičius drastiškai yra sumažėjęs. Mes tuos 2018 metus laikome kaip vienus iš sėkmingiausių metų, kadangi 2018 metais per visą Marijampolės apskritį yra žuvusių 4. 2017 metais buvo 18. Vėl šių metų pradžia mus vėl keuliškai nudžiugina, mes turim 2 skaudžius eismo įvykius per visą Marijampolės apskritį, kurie žuvė 5 asmenys.
Tai su tais skaičiukais, su jais žaisti, juos lyginti kažkaip praktiškai, nu, net nekyla ir noras ir tau toksai, nes mes tikrai dirbame ne dėl skaičiukų, mes dirbame dėl tų žmonių saugumo, todėl tie pora eismų įvykių visiškai šių dienų mus verčia vėl susimastyti ir imtis dar griežtesnių priemonių, ypač su neblaiviais vairuotojais. Visos policijos pajėgos yra orientuotos taip, kad jeigu jos yra laisvos, jų viena iš pagrindinių funkcijų yra viešosios tvarkos užtikrinimas ir eismų saugumo užtikrinimas. Todėl, jeigu pajėgos laisvos, jos pilnai turi pilnas galimybės šiandien dienai tikrinti neblaivius vairuotojus, fiksuoti kitus kelių eismų taisyklių pažeidimus. Pagrindinių nelaimių keliuose priežastys tokios, kurias mes jau taip išgryninom už praėjusius metus, tai praktiškai ir viršytas greitis, išvažiavimas į priešpriešinę eismo juostą ir stebėjome pernai tendencijas ir praktiškai pakankamai daug netgi atlikome neviešo patruliavimo veiksmų, tai yra pėsčiųjų pareigų pėstiesiems nevykdymas. Pareigūno teigimu dažniau avarijas sukelia jauni, nepatyrę vairuotojai ir solidaus amžiaus žmonės. Pernai išaugo kelių eismo taisyklių pažeidėjų gretos. Dažniausias pažeidimas greičio viršijimas pastarųjų pernai padidėjo 20%. Pernai apskrityje buvo išaiškinta 16 tūkstančių greičio mėgėjų, iš jų 7 tūkstančiai Marijampolės savivaldybėje. Antroje vietoje pėsčiųjų ir dviratininkų daromi nusižengimai. Jų apskrityje pernai užfiksuota 7 500 daugiau nei 2017 metais. Trečioje vietoje saugos priemonių naudojimo tvarkos taisyklių pažeidimai. Nors jų pernai sumažėjo, tačiau vis tiek užregistruota apie 1,5 tūkstančio pažeidimų. Pernai policijos pareigūnai regione išaiškino 806 neblaivius vairuotojus, beveik 200 daugiau nei už pernai. Marijampolės savivaldybėje pernai neblaivus prie vairo sėdo 300 vairuotojų, 2017 buvo 100 mažiau. Kelių policijos skyriaus viršininkas teigė, jog šiemet kaip ir pernai didelis dėmesys bus skiriamas prevencijai, todėl keliuose bus stiprinamas viešasis ir neviešasis patruliavimas. Sąmoningumo žmonių auga, mes pastebėm ir tais tendencijas, kad jie tikrai stengiasi jau to tolerancijos šiek tiek riba, kad atsiranda jinai didesnė, bet tendencijos bus tokios, kad mes vėl pakankamai skirsime daug dėmesio neblaivių vairuotojų, vadinkim, užkardymui kelyje, pėsčių perėjose, greičio viršijimų įvairioms akcijoms. Vertinkim savo realias galimybės, kaip mes galime važiuoti, kokį greitį pasirinkti, nesiblaškykime. Mes vairuojame padidinto pavojaus šaltinio transporto priemonę. Vadinkim. Tai bet kokiu atveju kažkoks pašalinis mūsų dėmesys kažkur nukreiptas į telefoną, į pašnekovą, šalia keleivių vietų ar dar kažko įsėtimą iš mūsų galimybę laiku pastebėti atsiradusią kliūtį kelyje, laiku suvaldyti situaciją. Todėl tas visiškas koncentracijos dėmesio sutelkimas, vadinkim, į eismo dalyvius, į kitus eismo dalyvius, galbūt jūsų dėmesys, jisai bus padidintas ir jūs pastebėsite, kad kitas eismo dalyvis yra išsiblaškęs ir jums pavyksta išvengti eismo įvykio. Todėl koncentracija, sąmoningumas, tolerancija pagrindiniai dalykai, kurių reikėtų ir šiais metais. Lietuvos futbolo čempionai Marijampolės Sūduvos futbolininkai vakar susirinko į pirmąją šių metų treniruotę. Joje dalyvavo 19 futbolininkų. Marijampolėje Sūduva treniruosis visą sausio mėnesį. Per šį laiką Arvi Arenos manėžė komanda sužais 5 kontrolinės rungtynės. Vasario 1-ąją Sūduva išvyks į treniruočių stovyklą Kipre, kur per 2 savaites turėtų sužaisti 4 rungtynės. O vasario 24-ąją Marijampolės Arvi manėžė Sūduva atidarys Lietuvos futbolo sezoną rungtynėmis su Vilniaus Žalgiriu dėl Lietuvos futbolo federacijos supertaurės. Skurstantys Marijampolės savivaldybės gyventojai nuo šiol paramą galės gauti ir išimties atvejais. Savivaldybės direktorios įsakymu patvirtintas paramos teikimo išimties tvarka aprašas. Pagal jį parama išimties atvejais galės būti skiriama, jei pajamos vienam šeimos nariui arba vienam gyvenančiam asmeniui neviršyje 292 eurų ir vienas gyvenantis asmuo yra pensinio amžiaus arba neįgalus, kuriam nustatytas iki 30% darbingumo lygis. Taip pat, jeigu šeima ar vienas gyvenantis asmuo patiria dideles išlaidas dėl ligos ar nelaimės. Prašymus paramai maisto produktais ir higienos prekėms gauti priima seniūnijų specialistai. Jie ir nustato teisę į paramą, bei įtraukia į paramos gavėjų sąrašą.
Gyventojai informuojami, kad nuo sausio 1-osios pasikeitus išmokų vaikams dydžiams, asmenims dėl išmokų papildomai kreiptis nereikia. Savivaldybės administracija išmokas perskaičiuos pati be atskiro asmens prašymo. Primenama, kad nuo sausio 1-osios kiekvienam vaikui nuo gimimo iki 18 metų ir vyresniam, jeigu jis mokosi pagal bendrojo ugdymo programą, skiriama ir mokama 50,16 € išmoka per mėnesį. Anksčiau ši išmoka siekė 30,02 €. Gyventojai taip pat informuojami, kad nuo sausio mėnesio šalpos išmokas ir transporto išlaidų kompensacijas skirs ir mokės ne savivaldybės administracija kaip iki šiol, o sodros teritoriniai skyriai. Jie mokės šalpos neįgalumo pensijas, šalpos senatvės pensijas, šalpos našlaičių pensijas, šalpos kompensacijas. Dėl minėtų išmokų, norėdami pakeisti išmokos mokėjimo būdą, pateikti prašymą pratesti išmokų mokėjimą ir kitais išmokų mokėjimo klausimais, gyventojai nuo šiol turi kreiptis į sodros teritorinį skyrių pagal gyvenamąją vietą arba per sodros elektroninę gyventojų aptarnavimo sistemą. Kultūros centre atidaryta neįgaliųjų draugijos fotoburelio žvilgsnis kūrybos paroda Marijampolė Lietuvos kultūros sostinė. Savo darbus pristato 9 fotografai, kuriems šis pomėgis savęs realizavimas, pabėgimas nuo kasdienybės. Neįgaliųjų draugijos fotobūrelio žvilgsnis fotografų akiratyje Marijampolės Lietuvos kultūros sostinės renginių akimirkos. Fotografijose įamžintos miesto dienos, muzikiniai festivaliai, galiūnų turnyras, draugų susitikimas ir daugybė kitų praėjusiais metais vykusių renginių. Mums rūpi kultūra, mums rūpi mūsų tautos istorinė praeitis ir būtent ši fotografijų paroda praėjo visus metus fotografuojant įvairius renginius, papročius ir išsaugant istorinę atmintį ir man labai džiugu, kad mūsų būrelyje yra ir labiau pasižymėjusių fotografų ir mažiau pasižymėjusių fotografų, bet taip mes vienas kitą remdami tobulėjame ir tie, kurie daugiau pasiekia, jie neriečia nosies, vienu žodžiu leidžia mums pasireikšti. Mes kviečiame tiesiog pasižiūrėti, pasigėrėti ir pasididžiuoti Marijampolę, kad mes čia gyvename tokiame tautinėme, sakysim, lopšyje ir pagaudyti nuostabių akimirkų. Parodoje savo darbus pristato 9 fotografai. Jiems šis pomėgis yra saviraiška ir pabėgimas nuo kasdienybės. Jau dalyvauju ne vienoj parodoj, buvom ir Seime, ir biblioteko, ir čia jau kelintas kartais, bet kiekvieną kartą vat, eini mieste ir pamatai ką, kažką gražu, kas tau patraukia. Ir tiesiog norisi tai įamžyti, ne tik akysio pasilikti, bet ir nuotraukui, kad liktų. Na, iš tikrųjų yra labai geras kolektyvas, ir kurie tai fotografija jau yra specialistai. Ir moko mus iš tikrųjų, parodo, kaip reikia, kokiu kampu, kad matytum visą kitą, kaip jisai atrodys tas ta nuotrauka realiai. Na, esam labai patenkinti tuo, kad yra kuo užsiimti. Neįgaliųjų draugijos fotobūrelis žvilgsnis įsikūrė prieš 6 metus. Būrelis vienyje 13 marijampoliečių. Juos fotografavimo paslapčių moko būrelio vadovas Almas Matulaitis. Tiek naujienų paruošime šiandieną. Jaukaus vakaro, sudie. Dantų netekimas vienas skaudžiausių patirčių, kuri neigiamai paveikia estetinę išvaizdą, kramtymo funkciją, sveikatą bei psichologinę būseną. Laiku neatkūrus dantų tirpsta kaulas ir mažėja tikimybė atlikti dantų implantavimo procedūrą. Nedelskite atkurti dantų, susigražinkite šypseną ir gyvenimo kokybę. Estetinės odontologijos ir implantologijos klinika ProDenta kviečia į nemokamą seminarą sausio 21 dieną 18 valandą, kurio metu gydytojas odontologas burnos chirurgas Mindaugas Levickas supažindins su inovatyviais dantų atkūrimo metodais. Užsiregistruoti į seminarą galite telefono numeriu 8670 93903.
8670-93903. Pasiruošęs? Svajojate pasivažinėjimą stebuklingomis rogėmis? Seagate tau... Seagate tau turi geresnių dovanų. Užsisakyk paslaugų rinkinį ir vos už 1 eurą pasidovanok savo televizorių arba žaidimų kompiuterį PlayStation. Seagate. Visada kažkas naujo. Užfiksavote įspūdingas atostogų akimirkas, bet negalite jų peržiūrėti? Turite senų vaizdo įrašų, kuriuose įamžinta jums brangi šventė? Marijampolės televizija siūlo jums puikią galimybę vėl atgaivinti galbūt jau pamirštus ar ką tik patirtus malonius įspūdžius. Tik pas mus vaizdajuostės perrašymas į kompaktinę plokštelę už priimtiniausią kainą. Spausk patinka neribotai. Mezon interneto planai su neribotais gigabaitais vos nuo 4,90 per mėnesį. SIM kortelė 1 euras sutartis sudaroma 2 metams. Užsisakyk mezon.lt ir į namus pristatysime nemokamai. Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis numatoma debesuota, pūs pietvakarių krypties vėjas 2-5 metrų per sekundę. Naktį termometras rodys apie 12 laipsnių šalčio. Rytoj diena debesuota, galimas sniegas, pūs pietvakarių krypties vėjas 5-11 metrų per sekundę. Diena termometras rodys apie 7 laipsnių šalčio.